Sveikinu video reklamos visi PM'ą, labai prašau, dėl mano apsilankimų su šventė irgi prašau PM'ą, pasiekti mano Instagram'ą, mano bachelis. Alo, laba diena. Sakykite. Na, tai kaip ten su užkandžiais pas jūs reikaliukai? Oi, puikiai, žinok. Iš kad sakau, domina kažką užkast, bet ne per daug, nes kaip ir sportuoju aš. Na, tai ką norėtum? O, kaip gerai skamba, o kokio, čia aš būtų šaldyti, nešaldyti, vėlgi aš nieko nežinau, tu man siūlai, bet nieko nepasakai daugiau. Gaminti patys lipdėm. Skamba nerealiai. Kuo vardu būsite? Petrytė. Petrytė? Taip. Petrytė, oh yes baby. Gražus vardas. Petrytė, gražiausias, kokį girdėjau šiandien turbūt. Vakar girdėjau Jeleną Pansilėjevą, dar gražesnis už tavo kalę. Nu, nieko gražaus. Ha, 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 juokauju. Na. Tai klausyk, tai kokia tavo nuomonė apie mane, ką? Nieko gero. O, argumentuok, bet ką aš tokio blogo esu padaręs, ką? Žmonės iškeldinėjų, tralėlė, linksminu. Kas čia blogai, kodėl man nekokia? Aš tu 200% jau dabar pas mane čiate verda juokelių emodžiai, visi linksmi laimingi. Ja. O kol tu tuo metu mums gadini nuotaiką su savo prisipisinėjimais, saniuks darau. Tai ką tu čia prisipisinėjai pas tavęs? Saniuks pasiba. Kaip aš prisipisau prie tavęs, ką? Aš prašiau kebabų, o tu mane pamazgom apipyliai. Sakau, aš prašiau kebabo, o tu mane apipylėjai pamazgom. Ne, tu gavai žemaičių blynų. Klausyk, aš norėčiau bent kasnelį paragaut, o paskui mes žiūrėsime, pirkti tą tavo blyną ar nepirkti, ką? Tu gali ir nepirkti. Tai gal pavaišinsi, Petryla? Tau tai nemokamai. O dieve, nuostabi kebabinė, nuostabios bobos ten dirba, nerealu. Na, vėlgi supranti, merginą reikia užsitarnauti tokį dalyką. Ką žinau, kas... Aš Lietuvoj pratęs iš pradžių vadint bobom, o paskui kaip susipažįstu, jau sprendžiu, ar boba, ar mergina, nes Lietuvoj labai daug merginų, jos ir apgavykės, ir smurtauja, ir vagia, ir... Nu, vadinasi, papuoliniam tokiu. Klausyk, Petryla, patikėk tu manim. Aš ne Petryla, aš Petrytė. Ai, Petrytė. O kas yra tarp tavęs ir Petro? Galbūt kažkas kažką. Ar žinai Petrą iš augalų kaimo, iš Vilkaviškio? Taigi tavo brolis. Mano buvęs vaikinas ten. Na, ne, tavo brolis ten. Kokia tavo nuomonė apie jį? Nieko gero, kaip yra apie tave. Ar tu gali pradėti argumentuoti? Aš, kai kodėl Petras Lėvas, aš žinau, jisai gaidys, jisai yra sil... O tu man tiesiog plakatas, kad aš tu turėčiau argumentuoti. Tu paskambinai, norėjau įsisakyti žemaičių blynų, nu tai aš laukiu tavo užsakymų. Tai aš galvau, jie jau kepa, ką? Aš galvau, jie jau kepa? Tai jau iškepti ir parašti tau. O dirba...